Europos taurės turnyro trečio turo rungtynėse Vilniaus Lietuvos ryto ekipa po atkaklios kovos 86-75 įveikė Berlyno Albos komandą. Sostinės krepšininkai yra iškovoję dvi pergalės ir patyrė vieną nesėkmę. Turnyro lentelėje užima antrą vietą, o svečiai iš Vokietijos pralaimėjo visus tris žaistus susitikimus ir turnyrinėje lentelėje yra ketvirti. Mes žaidėme pakankamai gerai tik 32 minutės, bet paskutinės 7 minutės sužaidėm prastai ir palūžom. Tuo metu rytas pagavo savo žaidimą ir pasinaudojo momentu. Įmetė keletą metimų iš pokrepšio, keletą tolimų metimų. Apsigynė ir tai buvo lūžis šiame mače. Lemiamas lūžis šiame mače įvyko ketvirtajame kelinyje, kuomet įspūdingais dėjimais pasižymėjo sostinės ekipos lyderis Jonas Valančiūnas. Vilniečiai įgijo 11 taškų persvarą ir laimėjo rungtynes. Rytų Aleksandras Rašyčius šiame mače pelnė 16, Mindaugas Katilinas 13, Jonas Valančiūnas pridėjo 12 taškų. Varžovų gretose rezultatyviausias buvo Derikas Alenas pelnė 16, Dešaunas Vūdas įmetė 14 taškų. Žaidėme su garsia ir stipria komanda, rungtyniavome gerai ir pelnytai laimėjome. Šiose rungtynėse buvo keletas tikrai gerų momentų. 11 taškų skirtumų laimėti prieš tokį varžovą yra geras rezultatas. Tačiau visą darbą reikės užbaigti kitą savaitę Berlyne. Kitose L grupės rungtynėse Treviso Benetton klubas 71-70 nugalėjo Krasnodaro Lokomotiv Kuban komandą. Tomas Ramanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.